Sveiki, mano vardas yra Aistė Paškevičiūtė ir aš atėjau šiandien papasakoti jums istoriją. Kai aš buvau 5 ar 6 metų, mes važiavome pas giminaičius į Skaudvilę. Jie gyveno šalia miestelio ir turėjo ten tokį lygį rūkį mažą. Aplinkui šalia buvo kaimynų keletas. Man ten labai patikdavo. Buvo 2 pusbroliai, aš jais lakstydavau. Ten visokius nuotykius mes prisigalvodavom, buvo smagu. Kartą aš lakščiau ten kieme ir išgirdau iš kaimyno teritorijos sklindantį tokį keistą, tokį duslų garsą. Paukšt. Na, jau pažiūrėti, kas ten vyksta. Kaimyno kieme stovėjo toksai skersinis. Anksčiau jie stovėdavo visose kiemuose, žmonės ten išneždavo kilimus mušti, dulkinti, nes neturėdavo mes ir blių dulkių, tai tokie skersiniai kabodavo, ant jų ten kilimą pakabini ir muši su tokia lėkšne. Tai ten stovėjo toksai skersinis, šalia stovėjo pats kaimynas su beisbolo lazda ranka. Ant to skersinio už uodegų buvo pakabintos gal 5 nutrijos. Kailiniai žvėreliai tokie. Ir tas garsas sklido nuo to, kai jisai su ta lazda tvodavo jom per galvą. Taip jas užmuždavo. Matyt, tai buvo kažkoks, gal nežinau, patogiausias ar ekonomiškiausias būdas. Viski kaimas, periferija ir ten kažkokių dujų kažko nebūdavo ir jis tiesiog jas užtvodavo negyvai su ta lazda per galvą. Kai aš tą pamačiau, nu, aš negalėjau patikėti. Turiu, aš nesupratau, kaip gali būti, kad čia už tvoros aš valgau išlysęs braškės ir juokiuosi su savo pusbroliais, o ten kažkoks vyras su beisbolo lazda daužo gyvą padarą. Ir mama iš karto pribėgo, aš ten puoliau į isteriją, pradėjau verkti, mama atėjo. Neatsimenu, ką jinai man ten kalbėjo, kažką sakė, matyt, kažkaip guodė, nuvedė, kad ten nematyčiau tų žiaurumų. Aš tik žinau, kad aš norėjau bėgti pas tą vyrą ir prašyti, kad jis daugiau taip nedarytų, nes aš tiesiog nelabai suvokiau, kodėl. Ir kad ir kokia čia baisi ta istorija ir tas mano prisiminimas, visgi baisiausias dalykas yra tai, kad po 20 metų ta pati mergaitė, kuri matė ten tos ištaškytos nutrijų galvas, elpėjo dėl baltos audinių kepurės. Ir aš ją su tokiu pasididžiavimu nešiojau, kaip ir kitus kailinius daiktus, kuriuos turėjau, ir jaučiausi tokia ypatinga, ir tai taip gražu, ir taip faina, ir taip pakilėta. Nu, aš negaliu atsakyti, kas atsitiko man kaip žmogui ir kitiem žmonėm, kad taip gali vykti, kad tu pamatai tokį dalyką ir praėjus 20 metų tą nu, lyg to nebūtų buvę, nedės ant galvos, ant kupros, eini iš didus gatvę. Kad ir kas ten įvyko, tai nėra dalykas, kuriuo galima didžiuotis, ir tai nėra dalykas, kuris vadinasi toks gyvenimas. Tai nėra dalykas, kuris vadinasi užaugau, subrendau, ar kad ir kokią mes tam etiketę dėtumėm. Jeigu aš galvočiau apie tai, kas atsitinka, arba kas man atsitiko, mąstyčiau apie žodis sužvėrėjo, bet tai būtų komplimentas. Todėl, kad žvėris nežudo pramogai, žvėris nežudo malonumui, žvėris nežudo prabangai. Žmogus žudo.